Tai laba diena visiems susirinkusiems, laba diena Respublikos savaitraščio skaitytojams, kurie skaitys mūsų apskrito stalo diskusiją šeštadieniniam savaitraščio numerį, tie, kurie žiūrės mūsų pokalbį internete. Ir šiandien mūsų apskrito stalo svečiai, tai šiaip jau buvęs aplinkosaugos ministras, Seimo narys, europarlamentaras Valentinas Mazuronis. Gražina Drėmaitė, ilgiausius metus Vilniaus miesto senamiesčio posėdžių, tai neatsakysiu tų titulų, ir taip čia ir tuo labiau ir iš tokios šeimos, kur tiesiog turbūt genuose buvo tas Vilniaus senamiesčio saugojimas. Ir taip pat architektas, buvęs ministras, buvęs Lietuvos Respublikos Seimo narys, Henrikas Žukauskas. Na tikrai, turim labai gražią savo sostinę Vilnių. Ir tas, kas vyksta paskutiniu metu, kyla labai daug tokių dalykų, nu, kurie galbūt būnant diletantui ne ketvirt nesuprantami, neaišku, bet vat, kažkur viduj jaučiu, kad kažkas yra gerai. Bet gal pradėsiu tokiu, gal pabiškį kitaip. Vat, kažkada prieš 13 galvant prie šio stalo, minint tuos įvykius, dalyvavo Tomas Šernas, mūsų tas menininkas, sužeistas pasienietis. Ir jis pasakė taip, sausio 13 naktį aš gyvenau daugiabučiam name šalia televizijos bokšto. Ir sako, žinai, kai prasidėjo šaudymai, iš mūsų namo gint išėjo 3 žmonės. Dar sako, 3 šeimos buvo jedinstvininkų. Aš sako, galiu pasakyti, kad tiek, kad tą naktį Vilniuje iš provincijos suvažiavo žmonės. Aš atsimenu tarpukario šitas Vilnių, kai mes be Vilniaus nenurimsim per visą Lietuvą, na, kai žengė Lietuvos kariuomenė, čia 5 procentai turbūt buvo, tie buvo lietuvių. Tai gal pradedu nuo to, kad man susidaro toks įspūdis, kad Vilnius kaip sostinė jis daug labiau likusiai Lietuvai, negu tai mūsų valdžiai čia išrinktai. Kiekvieną kartą man tokio toks galniukas, kad užvedada. Tai Valentinai, jeigu pradėti nuo to, kas čia vyksta, nu turi unikalų senamestį, nu, atvirukose nufilmuok, tai nebūtinai atsiranda kažkoks dangoraižis, kuris bažnyčias turi uždengti. Ten yra, matos dabar transporto, srautai dideliai, važiuoju aš įsijungęs radiją, važiuoti visuomeniniu transportu, su mielu noru, jeigu tik tai funkcionuotų. Nėra tada, vyksta naujos statybos, aplink visą Vilnių pasižiūrė, prie šitokio, dabar, sakykime, mūsų augimo, kada ir technika, ir automobilis keli turi, nu, neparuošta infrastruktūra, jokio aikštelė, neparuoštas atsiekimas. Nu, tai, vienu žodžiu, jūs profesionalai, tai pradedant nuo to, kas daro su mūsų sostinė? Na, pirmiausia, turbūt mes turim pasakyti, kad Vilnius tai yra sparčiausiai šiandien besivystantis ir nebejotinai visos Lietuvos centras, tiek ekonominis, tiek kultūrinis galbūt visada buvo pakankamai stiprus, bet dabar ekonominiai ir galų galia žmonių traukos, augimo, didėjimo variantų, tai yra nebijotinė. Tai ir akivaizdu, kad vykstant tokiem procesam, interesai arba interesų kova, ypatingai toj srityje, apie kurią jūs kalbate, tai yra miesto vystymasis, miesto, sakykime, įranga, įrengimai, mes toks kaip urbanistinio vieneto, aiškiai, tame tarpe tiek saugojimo, tą, ką turi vertingo, tiek naujų, sakykime taip, vertybių arba vertingų objektų kūrimo atžvilgių. Ir čia yra didžiuliai interesai, didžiulė kova ir didžiuliai ko pasiekimas mes galime atrasti praktiškai kiekvienam tokiam sprendime, kurį sukelia vienokios ar kitokios diskusijos. Mano nuomonė, dabartiniu metu, dabartinė valdžia, plačiaja prasme, bet aš šitoje vietoje galbūt įvardinčiau kaip mera, kaip atsakinga pono Šimašių, jis neturi nei supratimo apie miesto, šiuo atveju apie Vilniaus, nei vystymą. Aš jau išėjau, taigi praėjusiai kadencijai žvėryne vieną krūmą. Nu taip, kur krūmą jis galbūt nukėjo. Tai nei sakykime, vystymosi strategijos mes neturi, nei supratimo, kas vyksta. Ir todėl šiandien, mano nuomonė, Vilnius kaip vienas svarbiausias, tiksliau pats svarbiausias Lietuvos urbanistinis vienetas, šiandien neturi gyvena ir be aiškios vizijos, ir be aiškių supratimo, ką mes norime, kokį mes jį norime matyti. Ir iš kitos pusės, jeigu mes kalbam apie valdininkišką lygį, apie valdymą visų tų procesų,
jis nieko nesupranta ir už jo nugaros visi daro, kas ką nori. Ir šiandien, sakykime, tas visas procesas projektavimų, statybos ir visų kitų, kuris pavirtęs į valstybinį reketą, iš kitos pusės, reiškia, yra visiškai nekontroliuojamas niekieno, tame tarpe pono mero. Tai aš matau taip situaciją. Iš tiesų, architektai yra sukūrę ir sukūrę gražių pastatų ir tikrai įspūdingų, vieni būna labiau pasisekę, kiti mažiau pasisekę, kūryba yra toks dalykas. Čia yra viskas tvarko. Bet kada mes žiūrim tokius, sakykime, strateginius klausimus, senamestis, senamestčio perspektyvą, jos saugojimo požiūrį, arba naujų erdvių kūrimas, aš paimsiu du pavyzdžius, kad būtų aiškiau. Aš paimsiu Lukiškių aikštės, aiškiai, ką mes dabar turim galutinį variantą, ir ant Tauro kalno, dabar nežinau, kaip vadinsis, kultūros salė, ar kur kažkada buvo idėja tautos namai, reiškia į šitą kompleksą. Mano supratimu, tai yra absoliutus absurdas, tai yra absoliuti nesąmonė padaryta. Aš nedėsiu to, sakykime, Lukiškių aikštės kaip po tokios. Yra sukurta komunikacinė erdvė, kur žmonės susirenka su vaikais, viskas tvarkoj. Ir jeigu tokia aikštė su fontaniukais šviečiančiais atsirastų kažkur, tai gyvenom rajone ar kitur, ar bet kur, viskas gerai. Bet aš kiek atsimenu, ir Seimo sprendimas buvo, kad mes Lukiškių aikštė turim padaryti aikštę, kurioje būtų įamžintas mūsų tautos kova už laisvę, už, kad tai būtų iš tiesų aikštė, kuri greta tos komunikacijos, ten pasisėdėjimo ant maišų ar kitų dalykų, dar būtų tam tikras centras mūsų valstybės, ar tai kaip nori jį vadinti. Ir puikiai Nasvyčio idėja buvo, kad sujungti, reiškiasi, tuo vadinamu žaliuoju liežuviu Tauro kalną, tautos namai, kaip nori vadinti, su Lukiškių aikštė, ir kad šitoje vietoje atsirastų tam tikras nu, mūsų ir valstybingumo, ir valstybės simbolis, ar kaip nori jį vadinti, Vilniaus miesto tokio kažkokio tai erdvė. Ką dabar turim? Dabar turim aikštę, kuri iš tikrųjų yra vaikų pasivaikščiojimo, tėvų, tai nėra blogai, bet mes nesuprantam, ką mes norėjom padaryti. Ir dabar turim. Ir dabar tie karai dėl to Vyčio, dėl kitų dalykų. Tai paprasčiausiai ir priešinimas į to miesto, man nesuprantamas, bet matyti yra visiškai nesuvokimas, o ką mes čia norim turėti. Lygiai tas pats aš pažiūrėjau į tą ispaną, man atrodo, tas, reiškia, nugalėtas salės, tas variantas. Aš pažiūrėjau ir pagalvojau. Savo architektų neturim. Ne, aš pažiūrėjau ir pagalvojau, galų gale, jeigu geras dalykas, gali ir užsieniečiai suprojektuoti. Bet geriau jau būtų nenugriovėtų rūmų. Todėl, kad jie, man atrodo, iš jų buvo galima kažką tai daryti žymiai, sakykime, rimtesnė, negu gausi dabar tą porą tokių kažkokių, reiškiasi, trobikių padėliotą ir nesuprantama nei kam, nei kur, nei kodėl. Ir ta pati Vilniaus miesto centrinės dalies rusai ir tie suprato. Jie okupavo, kada jie okupavo Lietuvą, jie toje vietoje pastatė Leniną savo simbolį, suprasdami, kad tai yra ta vieta, kuri taip sakant, turi, pagal juos turi nešti. Ir dar su KGB rūmais, kai surišo, reiškia, nešė tą jų okupacinį ideologinį, reiškia, tokį krūvį. Mes ir valstybė, aš turiu meni, ir Seimas, ir visi kiti, jau nešneko apie merą, mano minėtą, šitoje vietoje esame. Nieko nesuprantantis, nieko nemokantis ir tai mykiantis. Ačiū, Vilniaus Valentinai. Mėla Gražina, tikrai, sakykime, turim Vilniaus senamiestį, kuris oficialiai pareigas UNESCO, saugomas vienožių kultūrinis objektas. Nu, skamba gražiai, tikrai yra labai puikių detalių, bet kiek nepabaigtų ten namų tų griuvenų ir kažkaip tai lyg ir iš vienos pusės norėtų išdidžiuotis, iš kitos būtų matai daug labai nedarytų dalykų. Pačiau, sakym, žiūrėjau, kaip mes turim daryti, kas čia vyksta, kad mes negalim jo ten davesti iki kondicijos, sakykim, taip, kad jis iš tikrųjų būtų perlas, jeigu tam sostinės karūnai Lietuvos. Aš norėčiau tiesiog kaip vizitį pradžią pašnekėsio pasakyti, kad paskutinėme Šiaurės Atėnų laikraštyje yra nuotrauka Stiklių gatvė su dviem arkom sujungiančiom namus. Ir
šitą nuotrauką žino visas pasaulis. Iš kart pasakys, kad yra Šiaurės Jeruzalė arba Šiaurės Atėnai, nes šita nuotrauka viską sako apie Vilnių. Tai va, man labai kažkaip sujaudino tas Vilnių. O dabar kalbant apie Vilnių, pirmiausia, jūs labai gražiai pasakėt, UNESCO globoja mūsų senamestį. UNESCO globoja, bet mes neglobojam. Mes čia esam kažkur nuo šaly. Aš noriu priminti pirmiausiai, kad mūsų valstybės saugumo įstatyme yra parašytas punktas, kad vienas iš valstybės saugumo garantų yra Lietuvos kultūros paveldas. Tai vienas dalykas. Dabar aš nežinau jau kiek tūkstantis metų praėjo, kai buvo kalbama, kad reikalingas Vilniaus senamiesčio arba Vilniaus miesto įstatymas. Tokį įstatymą turi ir Ryga, ir Talinas. Įstatymas buvo beveik paruoštas, bet pas mus yra didžiulė bėda. Pas mus yra ta valdžios kaita ir nėra visiškai tęstinumo. Ir jeigu atėjo nauja valdžia arba naujas ministras ar naujas Seimas, viskas va šitaip keičiasi. Aš niekad neužmiršiu Zuoko pirmos meravimo laikotarpio metu. Jis buvo sukūręs Vilniaus medinių namų restauravimo projektas, planas. Ir jis suspėjo 5 namus atrestauruoti. Tame tarpe 3 Žvėryne ir 2 kitoj, tam prie Vinkio parko. Atėjo nauja valdžia, panaikino šitą, nereikalinga čia Zuoko išmonė ir taip iki šios dienos apie tai nieks nekalba. Aš noriu priminti, kad už Vilniaus senamestį pasaulinį objektą atsakinga valstybė, taip, bet lygiai taip pat atsakinga ir savivaldybė. Ir labai teisingai jūs sakot, kai nėra strategijos, o kodėl nepriimamas įstatymas? Nes įstatymas būtų apynasris. Jis sureguliuotų visą veiklą. Ir per savo visą patirtį, būdama Valstybinės kultūros paveldo komisijos vadovė, žinau, ir labai maldu, kiek mes kovojom už tas nelegalius dalykus, kad ne taip mes perspėjam, kad taip negali būti, bet ne, nieks nekreipia dėmesio, o paskui daina iki tokio lygio, kad reikia griauti, nes vis dėlto kažkas Tai man norisi pasakyti, kad labai didelį inspiraciją padarė vis dėlto padangų gaisras. Bet pasirodė, kad reiškia, yra institucijų pilna, bet nieks neprižiūri, kaip reikia. Tai norėdama pasakyti, kad paveldas, juk yra kiek institucijų, pirmiausia yra departamentas, kuris atsakingas už visą reiką prie kultūros ministerijos. Antras dalykas yra savivaldybėje paveldo skyrius, kuris irgi turėtų turėti gerą nugarą. Ir trečias dalykas yra Valstybinė kultūros paveldo komisija su savo įstatymu, kuri yra paveldo klausimais patarėjos ir Seimui, ir prezidentui, ir vyriausybei. Tai kiek institucijų ir reiškia nieko nedaro. Pavyzdžiui, man apmaudu yra, kad net ir Seimo nariai yra, matyti taip, kalbinėme, aš jau nesakau, kad paperkami, bet šitoje vietoje korupcija yra galima drąsiai sakyti, nes jeigu visi gauna leidimus, kaip ir Vijūnėlės dvaras, tai visuomet aš sakau, už kiek? Už kiek gavo leidimus? Ir viskas aišku. Turėtų būti iš tikrųjų atsakomybė. Šitos institucijos, visi šitie žmonės, gauna atlyginimus, yra įstatymų nustatytos jų veiklos sritis. Tai kodėl jie neranda atsakomybės, reiškia, kad savo darbą atsakyti. Tai yra labai, man labai skaudu. Ir aišku, iš tokių va, dalykų, norėčiau paminėti didžiausią skausmą šiandien Vilniuje, tai misionierių vienuolyno prieigos.
vis dėlto ir buvo pasakyta, kad negalima, kad netinka, kad šitas vienuolyno visa, nes departamentas sugebėjo pusę sodo nukirsti kaip nereikalinga ir iš čia jau galima statyti. Tai UNESCO mūsų tai nominaciniai byloj yra tarp kitko įvardinta misionierių kalba su visu vienuolynu kaip ypatingai raiškus Vilniaus akcentas. Tai mes reiškia dabar už pinigus, už savo tą gopšumą sunaikinam tą požiūrį. Nu, tiesiog yra gėda. Ir kaip, va, man dabar labai, anksčiau taip nebuvo, bet dabar visuomenė labai sukilo. Visuomenė dabar turi iš tikrųjų nuomonę, jei nesvarbu, jau nebe, reiškia, nevienodai rodo, kaip jie gyvena ir kur. Ir kiek buvo piketų, kiek buvo prie misionierių, niekaip. Ir suko, ir dar galiu iš savo patirties pasakyti, kad labai apmaudu, kad mūsų teisėsaugos organai irgi taip pat yra papirkti. Bet buvo, iš tikrųjų. Taip kad čia užupio statybos irgi labai vaksta. Tai visuomenės, dar noriu pasakyti, kad kaip tik šią savaitę Žvėryno visuomenė organizuoja didelį visuomenės pokalbį apie medinių namų restauravimą. Gerai, bet turėsime man tik, tai gerbiamas Henrikai, plauk, noriu patikrinti, tai pats kaunietis. Taip. Tai dabar atsakyk man į klausimą, kaip va, taip, Kaunas sugeba vykti, persikelti pas save ten į šitas, saugo savo senamis ir visokios, dabar čia dovanoja šito, vienu žodžiu, mūsų patriarcho, Jono Basanavičiaus paveikslą, vienu žodžiu, nemokamai Džibaltikas, vienu žodžiu, Vilniaus miestui nereikia, nu, padovanokit Kaunui, jie tikrai pasistatys, jie su visokiam istorijom apauga, na tai jie, kažkai aš, pavyzdžiui, nu, netikiu, kad kauniečiai paimtų ir tą vamsį nusikeltų Neries, pasitempti, bet va, tas, va, dvasios tautos, va, tam mieste kažkaip išsakoma, tai kas čia per Vilniuvę, na, Vilniui dėtas, kad aš čia, ir istoriškai taip ir buvo, kai Vilniaus kraštas buvo Lenkų ir Vilnius buvo Lenkų, tai visa lietuvybė buvo posėdėjima būtent Kaune. 30 metai Vytauto didžiojo mirties minėjimo metai. Kiek buvo pridaryta, tai yra, kaip pasakius, tai buvo auksinis laikmetis Kaune. Nes jeigu ne, tai jis taip ir būtų likęs toks lenkiškos provincijos, reiškia, miestukas, bet va, tie istoriniai dalykai, kai sostinė persikėlė ir visa valdžia su prezidentais, su visais persikėlė, tai tiesiog davė, tai vienas dalykas, antras dalykas, juk buvo labai malonu, kad iš Sankt Peterburgo atvažiavo krūva lietuvių architektų, kurie baigė tenais mokslus ir savo kūrybą pradėjo, kaip tik tuo metu pradėjo puoselėti Kaune, nes reikėjo labai daug gerų visuomeninių pastatų, nes visgi persikėlė valdžios įstaigos visos bankai, pagrindinės valstybės, reiškia, institucijos. Ir tuo metu, kaip ir atsirado, reiškia, laikas padiktavo tam tikras sąlygas, o kūrybiniai žmonės, architektai, jie kaip tik šitą ir realizavo. Mes šiandien turim, nu, nepakartojimą, reiškia, tarpukario Kauno architektūros, reiškia, krūvo šedevų. Daug dėlė, kad mes jų nenugriautume. Man labai, reiškia, gaila būtų, jeigu, sakysim, kažkas tai tą paštą paimtų, privatizuotų, iš jo kažką padarytų. Tas pats ir su Vilniumi, ir su Klaipėda. Bet esmė yra tokia, kad Gražina teisingai pasakė, šiandien mes turim visuomenę, kuri nėra abejinga. Ir jau jai nelabai ką pasakys. Visi įstatymai, kurie parašyti dėl architektūros projektų ar šiaip dėl projektų viešinimo, jie praktiškai netenka prasmės, kai tik tai visuomenė pradeda, reiškia, žiūrėti į tą projektą. Tada išlenda visos sylos, visi siūlo išmaišo. Ir ši čia, man atrodo, labai, labai svarbus dalykas. Antras, reiškia, jeigu grįžti į Vilnių, kadangi aš jau nuo 97 Vilnių, tai jau galėčiau ir apie Vilnių šiek tiek šnekėti. Teisingai Valentinas pasakė. Šiaip tai žuvis buvo nuo galvos. Ir šiandien mes tą žuvį turim visiškai jau supūvusią. Siaubingas dalykas.
kai žmogus pasivadinęs save meru, reiškia, arba kaip tam žmogui pasivadinusiam meru, reiškia, už nugaros visi daro, kas ką nori. Iš esmės, nu, visiškas nekontroliavimas. Visiškai. Nenoriu kalbėti apie miesto ūkį, reiškia, apie vandentiekio tinklus ir taip toliau, pažiūrėkit, po čia. Atsiprašau, kad aš įsiterpsiu, kadangi pas palėtė, tai man nuėk šiek tiek į šoną. Viskas gerai. Tiesiog ir šiaip toks patikslinimas, kad kaip gražiai, bet sakėjai, daug dieve, kad viską nenugriautų. Palauk, žalio tilto skulptūros. Dieve mano, 30 metų mes neturim sovietų, man jokių ten, ne, nu, tai buvo žmonės, kurie kūrė. Meras savo leido šitą nuvežti, šitas nuvežti, lyg tai pavojingas praeiviam, reiksiu kažkokiu, tai nuvežti kažkokiu, tai sandėlį nuvežti. Bet va, čia va, tuo pačiu atveju, va, ką kalbėjo nu, ir Valentinas ir Gražina, kalbėdami apie Alytaus gaisrą, kad kiekviena šitas pareiškinys, jis turi savo vardą ir pavardę. Ką, mes neturime atsakingų šitos dalykus. Aš ir kad turim, nu, generolo Vėtros lentos, reiškia, daužimas, nuėmimas, tai parodė, kieno tai yra pavardė, tai yra Remigijus Šimašius ir nereikia bijoti šitą dalyką pasakyti. Jis pasirinko savo veiklos objektų, reiškia, instrumentą, tai yra griovimas. Tai jau pradedant tujo, kokios jos ten bebūtų, bet tai yra viešųjų ryšių akcija, paskiau pradedant, pasakiau, paminklai, lentos, toj Cvirkos, reiškia, paminklas bus nugriautas, esmė tokia, kad šitas meras deklaruoja, kad jis ruošiasi labai daug ką pastatyti, bet jeigu gerai pažiūrėsim, jis nieko nepastatė, kol kas, jis tik griovė. Kaip ir visą Lietuvą, ir 30 metų sunkiai būti išvadyta. Vienas dalykas, tai ką aš noriu pasakyti, reiškia, ta žuvis, kuri buvo, jinai turi savo pavaldinius, kurie iš esmės nėra geresni. Na, sakysim, esmė yra tokia, kad už miesto kaip paveikslo, ne, kaip tapybos paveikslo, reiškia, puoselėjimą grožį atsako, kas miesto vyriausias architektas. Va, mes prieinam prie pavardžių, kaip Gražina sako, asmeninės atsakomybės. Miesto vyriausias architektas Pakalnis puikiai pasislėpęs po regioniniam architektūriniam tarybom, kurios atsirado įvedus architektūros įstatymą. Ir jis praktiškai nusiplauna nuo bet kokios atsakomybės. Jeigu tu atneši projektą, kuris, sakysim, jam tinka, netinka, reiškia, jisai tu pasiunčia į tarybą. Taryboje susėda 13-15 žmonių, kurie pradeda vertinti tą projektą. Vienas dalykas yra lendomi į architekto kūrybą. Jam tiesiai turi būti pasakoma, tavo projektas netinkamas Vilniuje. Aš nematau tokio namo Vilniuje. Ir taškas. Ir niekas, jokia taryba nepasakys, kad ne, ne, tas projektas geras. Tai prie mes, reiškia, prie Bernardinų sodų, kur buvo naikinama, viskas sprendžiama prisidengiant kolektyvinę atsakomybę. Ir kai yra kolektyvinė atsakomybė, tai nėra asmeninės atsakomybės. Čia jau niekas negali prieštarauti. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, mūsų bendrai sistema pasikeitė į įdomią pusę. Jeigu prieškarį, kad ir tarybiniais laikais, statydavo tiek, kiek reikia, tai dabar stato, kiek telpa. O čia yra pats pagrindinis principas. Mes remiamės teritorijų planavimo, reiškia, dokumentais, kaip įstatyminiais dokumentais. Ir jeigu užsakovo netenkina, kad tu darai architektūrą tokią, kokia tiktų šitai vietai, nes netenkina dėl ko, dėl to, kad lieka kvadratinių metrų. Jeigu, pavyzdžiui, Žvėryne vienas kvadratinis metras pardavimo kainuoja 3-4 tūkstančius, tai įsivaizduojate? Tu vieno kvadratinio metro nesuprojektavęs, iš jų atimė tos 3-4 tūkstančius. O jeigu 10 kvadratinių metrų, tai čia iš viso nuostabu, pas jau nebus pelno 200-300%. Tai čia yra košmaras. Ir aš prie ko vedu? Aš vedu prie to, kad architektas iš viso tampa niekalas. Nes pas vystytoją, pas užsakovą, dešiniai pusėje sėdi nebe architektas, kaip seniau būdavo, bet teisininkas, advokatas. Ir tu pabandyk, ką nors padaryt. Vat Gražina sako, reiškia, mūsų teismai. Va čia ir dirba, jau nebe architektai, o dirba advokatai. Ir jie moka taip viską išsukti, kad pasirodo tų sodų, kaip ten buvo, nebuvo, koks skirtumas, jau dabar patvirtintas detalus, viskas, reiškia, senamiesčio specialus patvirtintas, absoliučiai. Ir teismas priima sprendimų. Sio zakonu. Turėsim dar antrą ratą.
Gerai, vat, žinai, papasavai šitą tokį gerą pasą, vat, klausimai gerbimui Juozui, kuris vat, pavėlavo, na, jeigu taip pas mane į barą, tai gal po dvigubą, o dabar kas su pačiu daryti su žmogum. Gerai, bet kalbam apie Vilnių, gerbimas Juozai, bet mes kalbėjom daugiau apie senamiesį, bet man visą laiką pačio požiūris, vat, tą, ką pasakė tėtas, ar turim, kaip čia, statom, kiek telpa. Pats demonstravai dabartinės statybas, vat, sakyim, nu, buvusiam užmiestį, naujuosiuose rajonuose. Tai vienas dalykas, aš man visada užkliūna, dieve mano, tai kad, o kur čia, vienu žodžiu, vieta palikti automobilę prie šitų išaugusių srautų. Kaip aplamai iš tos vietos aš pasieksiu centrą, va, kyli klausimas. Tai va, čia jau tas pats klausimas, tai kas priima dalykus, sakykime, sprendimus, va, tokiuose dalykuose, kad statant gyvenamųjų namų daugiabučius, ant kvartalus, visiškai infrastruktūra nesutvarkoma. Bet pačio, kaip žiūrėjau. Nu, aš noriu pritarti, kad valdžiai sekasi greut geriau, negu kad statyti. Noriu pasakyti, kad architektų darbas, iš tikrųjų, gabus architektai kovoja, ginčiasi visą šitą darbą daugiau mažiau dėl pastatų. Man, kaip eiliniam miestiečiui, daugiau mažiau aš patenkinu. Žinoma, architektai yra specialistai, jie pagal savo kriterijus tą dalyką vertina, bet vieno, ko labai smarkiai pasigendu, kad nėra urbanistų, nėra tik yra ginčiamis ir atskirus namus, atskirus ten kvartalus, bet kad visumoje visą miestą matyti, kad kaip čia jis vystysis, šito aš nejaučiu. Aš gyvenu ten ir daugiausiai nagrinėjau vakarinę miesto dalį, tai žinot, ten gatvės neprojektuojamos, netiesiamos, aš nekalbu, kad nuties. Taip, kaip yra išvažinėta, vat kažkada ten, jos gatvė nepavadinsi, pavadinimą turi gatvės, bet iš tikrųjų ten yra šunkelis. Šunkelis, kuris paprastai viena gatvė su kita nepataiko vieną į kitą, per 5 metrus, per 10 metrų atvažiausiai, nes viską vykdo tie žmonės, kurie nu, stato dalės kaip gatvelę, privatininkai, jie susitarė, jie padaro, jie suformuoja, asfaltuoja ir taip toliau. Bet magistralinės gatvės, arba kas kitoj pusėje vat, statysis kažkas, jie šito dalyko nedarė ir mieste nėra tokios tarnybos, kuri šitą dalyką darytų. Žodžiu, apie darnę plėtrą yra tik šnekama, rašoma ir tas pats Pakalnis verkia, kad užstatoma yra blogas užstatymas, blogai, kai jis pats už tai atsakingas už visą šitą dalyką. Tai manyčiau, kad architektų visuomenė turi susivienyti iš savo pusės, kaip sakome, kažką, kad būtų tai viešai šnekama ir kaip visuomenininkai šitą dalyką dirbtų, vis tiek jūs daugiau, kaip sakome, išmanote už statybininką, nes aš statybininkas, o jūs vis tiek prieš to daugiau esate prisilietę, bet reikia žiūrėti, kas darosi. Vat dabar šiuo momentu statusi ir šiaip apie arti valandos kamštis nuo Pilaitės ir statusi du dideli šitą centrą. Vienas logistikos centras užimtas, kelis hektarus, ir antras yra prekybos ir šitas pramogų centras, objus centras, kurie yra tai, kas ten daisys ir kada ten mes daisim kitokio, kad šitą būtų galima išvažiuoti. Jau darosi tam rajone problema išvažiuoti iš nuosavų kiemų. Ten, kur anksčiau buvo pravažiuota viena kita mašina, dabar jau srautas kaip autostradoje, nu, kad ir eilinėse tuose gatvelėse. Tai štai manyčiau, kad reikėtų šitos profesijos architektų ar urbanistų, nežinau, urbanistų, man atrodo, nėra šiandien. Tai pakalnės ir yra urbanistas. Tai maža, kad yra, tai jis yra kaip šita, bet tai tada matomai, kad ne tas žmogus supratys. Aš gerai, jūs panaikiu matau, kaip man sprendžinu, vienikas iš čia greuna visą pasilį. Gerai, bet aš negreuna, štai ką Jozas sakė, reiškia.
įdomiausias kvartalas Vilniuje naujai suprojektuotas, tai yra Perkūnkiemis, taip? Taip. Tai yra pavyzdys, jau netgi terminas toksai jau keliauja, reiškia, visuomeniai. Tu jau geriau nedaryk, bus kaip Perkūnkiemis. Jį planavo Vilniaus planas. Vilniaus plane tuo metu dirbo Pakalnis. Tai ką jis dabar gali šnekėti apie kažkokią urbanistiką? Jam turbūt nedėstė urbanistikos. Pavyzdžiui, man, aš esu turininkas, bet aš galiu pasakyti, aš prisimenu profesoriaus Šešelgio, reiškia, mokymus. Profesorius Šešelgis yra prirašęs knygų. Taigi nesudėtinga pasiimti tą knygą ir pasižiūrėti, kaip planuojami miestai, arba kaip, jeigu plečiamas mikrorajonas, be infrastruktūros, net tarybiniais laikais, be infrastruktūros nebūdavo jokios kalbos. Tu negali net statyti namų, nes nėra gatvių, nėra tinklų, nėra prisijungimo, transporto nėra, tai apie ką mes galim kalbėti. O pas mus dabar tik tai kvadratinius metrus reiškia. Gerai, suprato, šitas gerai, kadangi visi įdomi šneka, tu šiek tiek būžinai laiko, tai tokio antrojo gal yra tu pamėginkim, bet nu, mes jau paliečiam, kalbėdami, kas vyksta ir žinome jau kiek. Ir kodėl tas vyksta, kažkiek bandom, bandėtis kiekvienas atsakyti. Bet dabar, valentinai, nu, sakykime, Šiauliai čia karo metu daip visiškai sugriautas miestas, statėsi, vat pačio atsirado ta pėsčiųjų gatvė pirmoji Sovietų Sąjungoje, kurie, nu, davė tokį skambis į tą miestą, čia ir šito tikrai neatimsi, bet pats šalia turi tokią patirtį, nekikime, europarlamentaro, tai kur susipažinai su kitom valstybėm, bet ten, ką irgi tokia lygių lyginama, jau pasakykime, kažkokius variantus matyti. Negi ten visi, nes iš savo patirties, vat, būdant Kanadoje, Monrealiai, mes su Neru teko kalbėti, kuris išgriovė visą senamestį ir, nu, neįsirgė tiesiog. Tuo metu senamestį išgriovė, pristatė daugybę aukštų pastatų, tada patėjom uždavė klausimą, a jums negaila. Sako, nu, čia ne aš kaltas ir prieš mane bus valdžia, iš tikrųjų gaila, padarėm labai didelę klaidą. Tai kaip, at, kaip kitose valstybės ir kaip mum pat išvengti va šito, kur mes jau rydamės, tiesiog at, iš inercijos kažkur žemyn, naikindami Vilnių. Na, matyti visur yra visko ir jeigu pažiūrėsim istoriją ir tie patys grantai žymėjai, tas pats Le Corbusier buvo susiruošęs pusę Paryžiaus išgriauti ir užstatyti saulės namais ir taip toliau, taip kad ir architektai klysta ir ta raida, reiškia, matyti visko yra visur, bet man labai patinka, kai mes pas mus sakome, nu žinote, pažiūrėkime gal kitur. Aš manau, kad mes pažiūrėkime, kas pas mus yra. Ir kas pas mus vyksta, vat, apie ką mes dabar kalbame. Kažkaip Lietuvoje atrodytų ir geros mintys, arba geros idėjos, jos galutinė variantė pavirsta velniai žino kuo. Vat Henriko pateiktas pavyzdys apie tas regioninės architektūrinės tarybas, kadangi Henrikas yra pirštus prikyžęs prie architektų rūmų atsiradimo. Ir aš esu tarybos narys. Ir tarybos narys, dar geriau, ir aš, reiškiasi, baigiamąją įstatymę. Aš visiškai kitaip įsivaizdavau tą sistemą. Šiandien, sakykime, mes turime va, tas tarybas, kurioje se susėda konkurentai, tai yra to pačio verslo architektai, vieni iš kitų atiminėja objektus, perskirsto ir kitaip daro, ir ten apie visuomenės interesą, arba ten didieji ekspertai, kurie jau per pastaruosius 10-15 metų net šunio būdos nėra suprojektavę, o šiandien jie labai reiškiasi. Ir panašiai. Atrodytų savivalda, atrodytų turėtų būti architektų variant, bet atsiranda interesai, atsiranda kiti veiksmai. Ir galutinį variantą mes turim, žinai, kaip tą išvirkščią koinę. Visiškai priešingą negu buvo. Mat jūs apie Šiaulius minėjot, tai šiandien meras Visockas baigė išgriauti visus Šiaulius. Išpjauti, iškasė grindinį, reiškia, kas matėt nuotraukas, reiškia, dabar tą Vilniaus gatvę apie greudamas, darydamas visiškai lygių plotų. Ir pasakė, kad aš jūsų televizijai nekomentuosiu. Taip, ir suprojektavo tą visą griovimą ir su nieko nederinimą. Kauno architektų sąjungos pirmininkė, kaip jos Kevinė, ir architektų rūmai ramiai tą viską žiūri, ir visi ramiai viską žiūri, viskas visiems gerai. Išskyrus dalį, reiškia, žmonių, kurie tikrai tam medžių kovoja ir dėl kitų dalykų. Bet, kaip sako, yra visuomenė.
Bet pasakykim tiesiai šviesiai, jų balsas į dangų neina. Jie ateina, jie piketuoja. Aš nesakau, kad visada visuomenė yra teisi. Tikrai turi būti platforma, kur turi būti sudėdami ir kur turi ir jų balsas, ir, sakykime, kiti balsai sudėti į vietą ir randamas bendras sprendimas. Šiandien to viso nėra. Šiandien, kas nori, kaip žinot, sako, reiškia, tam posakį, šunys loja, karavanas eina. Tai žmonės iš tikrųjų nuoširdžiai raukodami, manydami, kad taip yra, vietoj to, kad su jais kartu būtų ieškoma sprendimų, iš tikrųjų būna visko, ir ten gali būti interesų, ir grupių, ir panašiai, bet vietoj to jie yra paglostami, ir toliau, kaip jūs sakote, jeigu reikia ir per teismus, ir per pinigus, ir per visus kitus dalykus, važiuoja. Bet viso to pagrindinė šaknis ir pagrindinis dalykas, tai nebijotinė. Valdžia tiek Respublikos, tiek mūsų valstybės, aš turiu omenyje. Ir aplinkos ministerija dabartinė, kur yra tragiška situacija, tiek su statybom, tiek su projektavimais, tiek su visais kitais dalykais. Seimas, kuris išleidžia ar paslėta, ar neišleidžia jokių įstatymų. Savivaldybės, kurios nuo mero ir visų kitų dalykų. Vat tie 10, 20, 30 žmonių, reiškiasi architektų, tų grupių, kurie kovoja už savo interesus, prisidengdami, reiškiasi tokiais, žinote, labai gražiais, tai jūs pažiūrėkite, kas jūsų minėtus objektus suprojektavo. Gal jūs nežinot, bet tai aš galiu pasakyti, dabartinis architektų rūmų pirmininkas. Tai apie ką mes kalbam, tai apie ką mes čia diskutuojam. Tai aš nesakau, ten galbūt ir ten reikia sėdėti, galbūt ir ten reikia diskutuoti, galbūt ir ten reikia ieškoti vienokio ar kitokio sprendimų. Šiandien tai eina tuo blogiausiu keliu ir mes sakome, va žinote, va yra dabar tokios institucijos, kurios tą visą darys. Viskas yra iš antro galo. Tai tokį rezultatą ir turim. Tokią turim šiandien Lukiškio aikštę, tokį turim šiandien Tauro kalno ir jo perspektyvas, tokį turim šiandien tiek tvarkoma arba netvarkoma senamiestį, tiek tos gyvenamus rajonus. Tai dabar jūs sakote, tai čia jūs vieną pusę pasakėte apie tuos namus ir kitus dalykus. O šiandien, jeigu žmogus susiprojektuoja, jam gal nereikia duoti sklypo, tai yra kitas klausimas, susiprojektuoja namą ir ateina į savivaldybę, savivaldybė reketuoja, kad jis už 200 tūkstančių padarytų kelius, jeigu jis nepatinka ar vyriausiam architektui, ar dar kam nors, jau nešneko apie tuos oficialius reketus, kada prieš išduodant leidimą reikalauja pervesti miesto tvarkymą, fondą savanoriškus, taip vadinamos šitus, kur prokuratūra žiūri. Tai yra korupcija ir kišinikavimas, vieniem taip, kitiem taip, trečiem taip. Vat kokia situacija šiandien tai turi? Supratau. Mėl Gražina, vat kaip tik šitas sėtėlį, taip pat temą turbūt ar nemesim pačiai. Apie tuos paminklų griuvimus, aš pats tikrai ten sąjūdžiu buvau ten vienas iš aktyvistų, dalyvau ten verčiant Lenino paminklą, nu tai bet čia kitas dalykas yra, žinot, Kyoto senamiestį teko būti, ten vienas dalykas yra toks reikalavimas, kad kiek tu, jeigu tu ten negimęs, neaugęs, kiek pinigų bet turėtum, tavęs ir nieks neįleis, jeigu tu nevietinis. Bet kitas dalykas, kad einant, užkliuvo toks dalykas, va, pabraukit šitai per nosį, ten kažkokiam liūtui, tik ir dar kokiam menui, čia vat nešlaimė. O sakom, kodėl tam, va, ten nereikia braukti, o čia labai blogas mūsų istorijai žmogus. Sako, ko jūs įlaipat? Bet čia kaip mūsų istorijos dalis, mes negalim jau jėsti, kažkoks ten, nežinau, Nince, dar koks ten vežinės senyvė. Tai vat kur tas santykis, jau visos tos senamės įsiraudusios kultūros, mano kaip žiūrėti, jau suskamba, jau visą tą vietą padaro kažkokią jaukią, traukos vietą, pasidėti ar susirinkti, ar ramiai pabūti. Tai vat visi tie va mūsų griovimai tokie. Bet jeigu vieną sakinį prieš, apie tas skulptūras. Aš nesiginčiusiu, ar nereikėjo nuimti nuo tilto tas kultūras, jeigu jos laikomos kaip okupantų ar okupacijos simbolių, tai galbūt jas ir reikėjo šios erdvės nukelti. Nesiginčiusiu, šitoje vietoje čia gali būti ir viena pozicija, ir kita. Aš asmeniškai nematau tame tragediją, aš matau kitą tragediją. Kad nukėlė tas skulptūras, pažiūrėkit, ką mes vietoj jų pastatėm. Vat kur yra mūsų ubogystės ir dvasinio tokio neįgalumo
parodymas ir pademonstravimas. Štai ką kalba. Labai geras pasakymas, bet gražiai žodis. Aš tai iškia labai noriu pratesti gerbiamo architekto mintis. Pirmiausiai noriu pasakyti, kad Seimas ir valstybė patvirtino tarptautinę Orhuso konvenciją, kur visuomenė privalo dalyvauti net projekte. Turi žinoti, kas projektuojama. Mes visiškai nesilaikom Orhuso. Aplamai Lietuva pasirašus yra labai daug konvencijų. Architektūros, archeologijos, Europos ir ten puikūs sakiniai. Už ką valstybė yra atsakinga. Ir mes visiškai to, mes patys savo meluojam. Antras dalykas, dėl užsienio paveldo. Taip, užsienyje, ypatingai mažuose miesteliuose, jeigu tai yra konstatuota, kad tai yra paveldinis objektas, jis toks ir stovi. Nesvarbu, kad jis iš akmenų. Arba tai nieks jo nieko nėra. Ir visi eina ir žiūri. Dalyvavau pašnekėsi su Edinburgo vyriausia konservatorė, kur mes klausėm, ar pas jūs galima palėpiai statyti ten būtą, pakeisti, reiškia. Mes leidžiam, taip, bet mes pasakom, kiek tai kainuos. Ir kai pasakom kainą, visi atsisako. Suprantat, reiškia, yra kriterijai, nėra pasakyti ne, bet yra. Dar vieną dalyką noriu pasakyti, kad daug čia komisijų, ypatingai anksčiau buvo, atvažiuodavo, tai neužbaikim turbūt pokalbio, kad viskas yra labai blogai, bet sakydavo, oi, koks gražus Vilnius, kaip jūs sugebėjot šitiek per tą laiko išsaugoti tokius dalykus, kokios bažnyčios, nu iš tikrųjų viskas lyg tai tvarkoja, bet kad būtų. Bet aš dar noriu pasakyti, kad man labai skaudu, kad pas mus va, tas yra beždžioniavimas į užsienio kažkokio. Jau vien tie medžiai Lukiškių aikštės išprievartauti, kampuoti, nu, ta joka, nu, aš suprantu, Belgijoje yra šitaip visa alėja, tai viskas aišku, bet prie ko čia Vilniui? Senamestyje pirmieji aukštai yra visi išdarkyti. Jau ten tiek padaryta senamestį vienam name durų, kurių niekad jų nebuvo. Būtinai tos durys stiklinės ir visokios tokios. Jos visiškai mes nesugebam, tik tai mūsų ypatingai savivaldybė neturi suvokimo tų detalių. Bet aš jau šiandien pas jūs ir nustebau. Gedimino prospektas 30. Man atrodo, tam teisingumo ministerija. Įstatytos medinės tokios ale 19 amžiaus durys. Nu malonumas žiūrėti, nu kiek galima atkeisti šitą kaminai. Juk kaminai yra puošmena Vilniaus senamiestė. Ir dar noriu užbaigdama pasakyti, iš tikrųjų atsakomybė. Atsakomybė turi būti, vat gal dabar pajudins valdžia, vėl grįžtų prie sudegusių padangų. Mūsų pokalbio atveju. Ką daro statybos inspekcija? Ką ten, kokios ten medūzos dirba? Kodėl nėra, juk statybos inspekcija turi žiūrėti jau ir nuo projekto, ar tinka, ar dera, ar šitoje vietoje yra. Vat, lygiai kaip ir kultūros paveldo inspektoriai privalo dirbti savo darbą ir pasirašinėti savo sprendimais. Ačiū, Kristina. Gerbiamas Henrikai, kažkada atsimenu, Seime, kad vienam komitete teko su Valentinu dirbti ir sakydavo, pirmas, kas pradėjo Vilniaus paveldą griauti, tai buvo kunigaikštis Gediminas, medinė pilį, nu ne šiaip nustatė mūrinę, bet dabar ta pilis jinai gavo kitą prasmę, su griūnančiu kalnu. Kas būtų, kad vat, Vilnius nebūtų vat, tas griūvančio kalno, jis rimto simboliu, tai netaptų. Aš taip pasidžiaugčiau, kad tas kalnas, žiūrėkit, radom, reiškia, sukilėlio kapus. Tai čia lieka kam? Zokui dėkot, kur medžius nupjauja, taip žmonės dabar kalbam. Ne, nu čia, aš labai atsiprašau, tiesiog pati dėl Gedimino. Pati esu mačius tą 11 amžių, kai dar kasinėjo po valdovų rūmais. Jau Gedimino laikais buvo mediniai šalygatviai
ir namai pastatyti, taip kad va, čia tokia pastatė. Gerai, bet čia žodis Gedrikui. Taip, a, apie ką? Apie Gediminą, kas pradėjo. Kaip padaryti, kad Vilnius išliktų, vat, vat mūsų vaiką, manau, kad man tokį kokį mes. Man visą laiką, reiškia, aš visada prisimenu Algirdo Sviečio frazę, nežinatės. Žinot, mūsų Vilnius toks gražus, kad tikriausiai dar šitam amžiui jo nesugebės nugriauti, ta prasme, sugadinti. Tai šiuolaikinių technologijų. Tai, va čia vėl mes grįžtam prie to pačio atsakomybės klausimo. Kas yra atsakingas už Vilniaus senamestį? Tai reiškia kultūros paveldo departamentas. Šiaip konkrečiai, pagal reglamentus, tai kultūros ministras pasirašinėjo. Ir taškas. Ir taškas. Ir viskas. Ir daugiau nėra jokių žinybų, jokių tarnybų, jokių ten apsisėlėjusių mergaičių ir taip toliau. Nes jos visos randa visada būdų, nes pas jas ateina advokatas, kuris su jais gražiai pašneka arba blogiausio atveju, sako, aš paduosiu į teismą ir jūs visi vaikščiosi, tai kaip statybos inspekcija dabar ir vaikšto po teismus, nors tai nieko blogo nedaro, jie ir šiaip nieko nedaro. Esmė reiškia tokia. Vėl grįžtu, aš prieš visios atminties Nidos vyriausio architekto Zavišo. Tai buvo vyriausias architektas, kurio žodis buvo paskutinis. Jam niekas neturėjo, net Brazauskas negalėjo jam nieko pasakyti. Dabar mes Nidą turim tokią, kokią turim. Ten plokščių stogų gal keletas lygia reiškia, bet ta prasme vis tiek ta architektūra jinai pritaikyta, jinai tokia yra. Tai yra toks kaip... Kosmopolitinė. Viskas tvarkoja, reiškia, pas mus kas darosi. Pas mus dabar yra nauja tendencija. Mūsų architektai yra blogi. Nes jie nesugeba prakišti, suderinti ir taip toliau, tai pradėjo labai įdomų faktą reiškia tokį naudotą. Pasiimam užsieniečių, Libeskindas atvažiavo, o šakis visi tik tai nusijėmė kepurės vietoj Lietuvos kino teatro. Aš atsimenu, tam konkurse buvo viena sąlyga parašyta, jautriai įsilieti į senamestį. Tai ką šitos dėžės, aš neturiu nieko asmeniško prieš patį architektą. Bet šitoks jautrus įsiliejimas, reiškia, į senamestį dėžės 4 metrai nuo gatvės pastatytų. Tai apie kokį ten senamestį mes šnekam? Tos dėžės iš viso nejautrios, jos baltos, jos plokštumos didžiulės, senamestį pas mus niekada. Kaip pavyzdys, va, Čekanauskas, parodo rūmus pastatė, ne? Senamestį, prie rotušės. Ar kas nors gali pasakyti, kad tai yra blogai padaryti? Gedimino prospekte Justinas Šeibokas kooperatinius, reiškia, tos kooperatinių sąjungų namus pastatė. Ar kas nors gali ką nors pasakyti? Nie, dabartiniu metu pasidarė kažkoks liūnas, nes visi dabar taip modernina viską ir jeigu tu nemodernini, tai jau reiškia nieko tu ten neišės. Ir tos, tarp kitko, ir tarybos nepraleidžia tokių, ką tu sakai, nemokai projektuoti. Tai jau geriau tu neprojektuok, bet negadink to Vilniaus senamiesčio. Reiškia, tautos rūmai, tai Basanavičius, Masvyčius, tai turbūt vartas į kape dabar, tautos rūmus su projektos mums reiškia ispanų. Ir kokios? Ir kokios? Čia kas yra? Čia globalizmas? Apie ką mes šnekam? Tautos rūmai, tai yra tautos rūmai, dabar dvi dėžės pastatytos tenais, kurios absoliučiai nei vaido, trys, nei veido, nei proporcijos, nei funkcijų, nieko ten. Salė gražiai, salė mes irgi mokam su projektuo, čia jokių problemų nėra. Bet esmė yra tokia, žino, kad norint kažką prastumti, reikia imti užsienietį. Tas, žinot, kai pas Gogolį revizorius atvažiuoja iš kažkur, tai ir viskas tam patvarkoja. To pačio Libeskindo reiškia pastatai, baltojo tinto ašyje. Kas ten dabar bus? Tengi visą laiką pagal Nasvytį turėjo būti žema platforma, o aukštėti į tą kalbą tokią aukštuminių namų. Tai dabar pirmam plane. Mes pastatysim žymiai didesnius pastatus, negu ten toliau yra. Tai kur čia logika? Bet projektavote, užsienietis. Supratau. Gražina, kažką labai trupai nesvarbių dalykos. Gerai, aš paskui nespaudai pasakysiu vieną dalyką. Nespaudai, gerai. Gerai, mes jūsų, bet jis irgi, žinai, susidodam į tai, aš aišku gyvenu ten kaimiškam rajone ir panašiai, bet kada ten, jeigu ten kažkur reikia daug nacionalinio parkio atstatyti, visi turi išorį išlaikytą ir ten ir susideda su tą problemą. Pastatyk išorį, o gyventai ten dabar reikia žmonėmų ir bendrios komunikacijos. Ir dabar mes kalbam apie senamiesčių ir saugomą metodą pačiam.
senamiesi gyveno žmonės, jie turi gyventi, jie ten dirba ir dabar naujai statomose. Ir pats, vat, kaip tik, vat, kaip geriausia kalbėjau apie tuos dalykus, apie komunikacijas, o tarp šitų, kad vis tik tai turi ir senamiesis, ir statytis, ir vis tik tai susisiekti žmonės turi būti. Ir ekonomika, jie ten ir dirbti, ir ryšiai turi būti. Kas apie tuos dalykus galvoja ir tavo vat, matymai, vat, pabaigai tada nežinau. Iš mūsų pašnekėsiu, tai aš daugiausiai mačiau, kad viskas yra blogai. Tai yra, daug yra blogai, tai kas gerai, senamiesti mūsų užsieniečiai pagiria, bet pirmi aukštai blogi. Bet šita Vilnius ne vien senamiestis, aš noriu pasakyti, ir šita, ir ne, negalima vien kritikuot, o reikia kažką tai ir daryti. Aš žinau, kiek gerbamas Valentinas, o kai buvo tai šitą ministrų, tai vas daug bendrašneką ten eidavo ir su visuomenė, su verslo visuomenė, su ir kitais bendradarbiavo ir tarėsi, ir Henrikas, kada užėmė šitą postą. Tai žinot, ir aš pastebėjau, kad daugiausiai tie, kurie protingi žmonės nuo valdžios nuėjo ir nuėjo į savo biznį, daro biznį, o į valdžią eiti jau nenori. Tai, bet matomai, jeigu tu nesidomi politiką, rizikuoji, kad tave valdys durniai. Taip, kad aš manau, atėjo rinkimai ir aš siūlyčiau, tie, kurie turi tam tikrą patirtį politikoje, imt vėliavą, jį įsirašyt tam tikrus šūkius, vienas iš jokių tokių mano manimo, kad turėtų dalį Vilniaus valdymo perimti centrinė valdžia. Mano darbas, vat, kai kiek aš metropolitena, tai mano prapalvoju, tai aš su Seimu žymiai geriau sutariu. Greitai aš surandu ten protaujančių žmonių, kurie supranta šitą dalyką. Tuo tarpu savivaldoje, vat, su Šimašiais, pavyzdžiui, tik vienas atsirado, su kuris ten vieną tik šitą nešneką, antrą, jeigu pradeda šnekėti, nesupranta. Tai šitą reikėtų, kad eitų į valdžią ir vienas iš tokių dalykų reikia suspės įstatymų. Nes čia Vilnius tai yra neįlinė savivaldybė, tai yra visai Lietuvai priklauso ir visi žmonės čia. Čia yra nacionalinis stadionas, nacionalinė... Kaunas pasisėjo, tai nėra, bet tai jis turi būti. Dabar, kaip sakoma, dabar kaip kartas įsprendžia, į 30 metų statų. 45 metus diskutuojant dėl metropoliteno. Ten irgi sprendimo nėra priimta. Užtat, kad mūsų įstatymai padaryta taip, savivaldai duota. Nu, bet likus savivaldybės, kokie Alytus, ten Prienai ar Balbieriškis, tai gali šitą sprendžia savo klausimas, o sostinė yra visų žmonių, ir čia jeigu atvažiuoja tą ruošiasi į nacionalinį stadioną, kuris dar nepastatytas, tai matomai, kad yra šitą rajoną, šitų savivaldos administracija yra per silpna šitos klausimus spręsti. Kaunas greičiau pasisatys, aš jau galiu sadyti. Būtent, bet tai va, tai šitą būtų kvietimas, va ir čia esantie, kurie politiką užsienė, kad dabar eit į šitą ir tą sostinės įstatymę perskirskit funkcijas ir va tokius dalykus, kurie yra visai Lietuvai svarbus, tai turi spręsti Seimas ir vyriausybė, o šiukšlių išvežimas, gatvių ten valymas ir kitokie dalykai gali būti taip, kaip kitose rajonuose priklausyti savivaldai. Tik aš tai tik tokį matymą turiu, nes vien tik, kaip sakoma, kritika šita, nes, kaip vienas įmonės sakė, aš noriu to, noriu, nu, vieno nenoriu, tai ką nors padaryti, kad visą tai būtų. Tai vat imam ir padarom, kažką padarom tokio, kas, kaip sakoma, nuo šitų visų negerovių bus išgelbės.
Gerai, ačiū, gerbiamas Juozai, šitas vienu žodžiu, kad iš jūsų lūpų dievulio ausyse, galėčiau pasakyti, tik tai, o sakot, jeigu mes čia kritikuojam, jeigu norit geriančių, tai pat išgirsit su Vaku, dabartiniu Vilniaus meru išgirsit, kaip čia gražu ir viskas gerai. Ir labai visiems dėkui, kad radot laiko, labai dėkui už jūsų visakytas mintis ir aš manau, kad artimiausiu metu bus Respublikoje paspausdinti ir tikrai visi su įdomumu, ką grupė Vilnius skaitė šitas dalykas. Dėkui labai, kad atėjo. Dar ačiū.